Sveiki, krepšinio gerbėjai, su komentatorius Vaidas Čeponis ir šiandien prognozuosiu ne Eurolygos, o taurių varžybų rezultatus. Europoje vyksta taurių turnyrai, lemiami etapai. Na ir aišku, visi labai nekantriai laukiame Karaliaus Mindaugo taurės turnyro finalo ketverto. Na ir pusfinaliai mums žada tikrai nemenka intriga. Pradėsiu nuo pirmojo pusfinalio, Žalgiris prieš Šiaulius 7bet. Šiauliečiai tikrai maloniai stebina šį sezoną, užima ketvirtąją vietą LKL čempionate, netgi vieną kartą metė labai nirtingą iššūkį Žalgiriui ir pralaimėjo tik trimis taškais. Šiauliečiai žaidžia itin akiai patrauklų žaidimą, stengiasi rungtyniauti labai aukštą Sparta, meta daug tritaškių, netgi žaidimo stilius kartais primena Golden State Warriors komandą. Tai yra sunkiai, labai sunkiai prognozuojama ekipa, turiu meni Šiaulius 7bet, jeigu žalgiriečiai leis šiauliečiams įsismaginti pirmajame kelnėje, pajusti metimo skonį, gali Žalgiris ir tikrai turėti problemų, nes Šiauliai turi puikų kūrėją Jonathaną Elmorą, aukšto lygio centrą Giedrių Staniulį. Vis dėlto, manau, Žalgiris turi kur kas daugiau argumentų. Pagrindinis veiksnys, sakyčiau, patirtis. Žalgiryje kur kas yra labiau daugiau patyrusių žaidėjų, kurie matė daug tokio lygio varžybų ir žaidė aukščiausiame lygyje. Antras dalykas tai yra ūgis. Šiauliai turi tik vieną tikrą centrą, tai yra Giedrius Staniulį. Žalgiris turi, galima sakyti, net keturis vidurio polėjus ir čia bus Žalgirio akivaizdus pranašumas ir matome, jog kauniečiai pastaruoju metu gerina žaidimą Eurolygoje, vos nenugalėjo Milano Armani ir išvykoje paklubdė Monako klubą. Taigi, šiame pusfinalyje prognozuoju Žalgirio pergalę maždaug nuo 10 iki 15 taškų skirtumų. Antrasis pusfinalis Vilniaus rytas prieš Panevėžio Lietkabelį. Čia tikrai turėtų būti labai įdomus mūšis, neseniai LKL pirmenybėse panevėžiečiai nugalėjo vilniečius ir tikėtina gali turėti šiokią tokią psichologinę persvarą. Rytas jau be Moriso Nduro. Jo išėjimas tikrai, manau, susilpnino komandą, dar geros formos tikrai neįgavo po traumos Džervisas Williamsas. Lietkabelis turi labai sumanų strategą, Nenadą Čianaką, sakyčiau, vieną geriausių trenerių visoje lygoje. Vis dėlto sostinės komanda žais namie savo žiūrovų akivaizdoje ir matome, kad rytas mobilizuojasi tada, kada reikia kovoje su Lietkabeliu. Štai ir praėjusį sezoną, reguliariajame sezone vilniečiai nusileido panevėžiečiams, bet pusfinalyje užtikrintai serijoje 3-0 nugalėjo Lietkabelį. Vilniečiai pirmiausia yra greitesnė, jaunesnė ir atletiškesnė komanda. Ir manau, kad šie faktoriai ir lems šių rungtynių nugalėtoje. Mano prognozė nelengva ryto pergalė, 5, 7, 8 taškų persvara. 7bet lažybos 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na ir sekmadienį laukia didysis finalas, kuriame spėju susitiks Žalgiris ir Rytas. Vilniečiai neseniai nusileido Žalgiriui LKL čempionate ir tada pirmiausia, kyčiau, įtampos net laikė sostinės komandos žaidėjai. Daugelis buvo sukaustyti jaudulio. Įdomu, kaip bus šį kartą. Rytas vis dėlto susilpnėjo pasitraukus Moriso Indūrui. Ivanas buvo yra labai pažeidžiamas pikenrolo gynyboje ir jis yra labai naudingas puolime. Čia jau Giedrius Žibėnas, manau, ir šį kartą galbūt bus priverstas išimti iš aikštės savo pagrindinį centrą, nes Žalgiris tikrai moka išnaudoti Ivano Buvos lietumą gynyboje. Jeigu nebus Buvos aikštėje iš aukštų,
ryto žmonių lieka tik du, Leisneris ir Williamsas, kuris dar akivaizdžiai neatsigavęs po traumos, Leisneriui trūksta centimetrų. Žalgiris iš viso turi keturis aukštus žmonės ir Loverną, Nybo, Blaževičių, Miniotą, Kevinau, Jankūną ir tai gali tapti tikrai lemiamų faktorių šiame mače. Matėme, kad ir neseniai LKL pirmenybių dvikovoje Žalgiris išnaudojo ilgio pranašumą. Pavyzdžiui, Kevina buvo maitinamas kamuoliais ir nuolat įveikdavo ir Arno Butkevičiaus ir Gyčio Radzevičiaus gynybą. Žalgiris vis geriau žaidžia Eurolygoje, vis geriau atrodo Žofri Lovernas, atrodo vėl pagavo ritmą Nilsas Gifajus. Taigi mano spėjimu, jog Žalgiris po atkaklios kovos vis dėlto įveiks ryto ekipą ir lemiamą pranašumą įgys būtent ketvirtajame kelnyje. Bus labai įdomu ne tik Lietuvoje, bet ir Ispanijoje, kur netruks lietuviškų akcentų. Lietuviškoji Barcelona dalyvaus Ispanijos karaliaus taurės varžybose. Ir čia akivaizdus favoritai, aišku, yra Barsa ir Realas. Manau, kad pakeliui į finalą Barsa tikrai nugalės Manresos klubą ir palauš Valencijos krepšininkus. Realo aukomis turėtų tapti Lugo Breogan ir Tenerifės Lenovo. Na ir laukia mūsų gardus desertas, finalas. Visai neseniai Barsa Eurolygos rungtynėse išvykoje užtikrintai parbloškė principinius varžovus. Jau pirmajame kelinyje pasiuntė į labai gilų nokdauną. Tada Pablo Laso auklėtinius. Ir manau, kad dabar psichologiškai tvirčiau jausis Katalonijos komandos žaidėjai negu jų oponentai. Sakyčiau, ten Šarūnas Jasikevičius pergudravo toje dvikovoje Pablo Laso. Išskirtinis Šaro bruožas, kad jis moka labai gerai pasinaudoti lietais varžovų centrais. Štai Valteris Tavaresas neseniai Barsos krepšį suvertė 25 taškus, bet jo plius minus rodiklis buvo minus 16 toje dvikovoje, antras blogiausias rezultatas komandoje. Plius realia po traumos vis dar neatsigauna Anthony Randolphas, kurie užgožė Geršonas Jebuselė. Be to, Realas neturi tokio lygio individualiai stipraus žaidėjo kaip Nikola Mirotičius. Kita vertus, manau, Realas tikrai netrodys taip beviltiškai, kaip ne per seniausiai Eurolygos rungtynėse. Nuojauta kužda, kad bus įnirtinga kova. Vis dėlto pergalę po, manau, dramatiško mūšio prognozuoju Šarūnui Jasikevičiui, Roku Jakubaičiui ir jų komandos draugams. Tai tiek šį kartą. Prenumeruokite mano YouTube kanalą ir susitiksime kitą savaitę. Iki!